gamykla prasideda. 11% neįveikiama. Važiuojant neįveikiama, tai čia iš stovyklos toks išėjimas pasportuoti iš pačią rytą apšilimas. Labas vėlyvas rytas, 10 valanda. Ilgiausiai, kol išsikaičiau, išsimėgavau. Pradedu savo 7. kelionės dieną. Ir šiandien pirma stotelė už 27 km Zarasai. Tai 27 km rodo, kad 1,5 valandos, bet jeigu taip kaip vakar kalniukai pakalnis, tai turbūt, kad teks visas 2 minti. Pamatysim. Nu ir taip su muzikėlė. Bandom užsimotyvuoti, nes greičia nėra labai didelė. Kai tokie kalnai ir pakalnės. Žiūriu. Jaučiu vakare bus nei kojičių, nei rankyčių. Nors prie ko čia rankytės, ane? Bet bus blogai. Minam toliau. Jei, Zarasai pasiekti. Google'as rašė, kad važiuos 1:37. Aš atvažiavau per 1:17. Jaučiu žiauriai gerai. Bet biškį vėjas buvo palankus. Bet buvo kalnų, pakalnių. Tai žodžiu, gerai įsitreniravau jau per tas kelias dienas. Zarasai. Čia Zarasai. Labai gražus miestas, labai fainas. Labai graži pakrantė. Sutvarkyta, prižiūrėta. Labai gražus. Kaip mistiškai atrodo visas miškas. O toliau geras. Aukšto geležinkelio stotis. Traukinukas sulauksim. Ne. Tai graži tokia stotis. Mes ateinam garsiai kaip atominė bomba į Ignaliną. Ups. Kaip gyveni? Kai tu jauties laimingas, noriu, kad būtum taip amžinai, kol laikas bėga. Važiuoju dviračių taku ir dar tokių bajerių nesu mačiusi. Biškį nelabai jauku. Tiesiog nėra pusė dviračių taką. Pagaliau Švenčionys, bet jau tamsėja dangus, nors po 7-8 dar, ne taip ir baisiai, bet kažkaip apsiniaukė. Švenčionys, atsidūriau Švenčionyse. Dabar nakvynės paieškas kažkur už Švenčionių.